Per šitą aikštę vilniečiai praeina beveik kasdien. Ir visada joje pasitinka tylus Ivanas Černiachovskis. Tėvynės karo metu tapęs vienu iš žymiausių tarybinės armijos vadų. Du kart Tarybų sąjungos didvyris. Ir mylėjęs gyvenimą, kaip mes visi. 20 metų praėjo nuo tos dienos, kai žuvo generolas Černiachovskis vaduodamas tarybinę žemę. Prie brangaus kapo vilniečiai, Černiachovskio žmona ir duktė. Ivanas Černiachovskis visada šitoje aikštėje, visada su mumis. Gal jau 100-ąjį kartą šią žiemą mūsų operatorius Leonas Tautrimas pabuvojo Klaipėdos žvejų uoste. Kartą į kameros objektyvą pateko Nikolojus Šachinas. Tai senos operatoriaus pažįstamas, kuris beje niekada neišvystydavo tokio didelio greičio. Priežastis buvo labai paprasta. Bazės maitinimo viršininko judėjimo grafiką sumaišė nauja silkio apdorojimo įmonė. Dabar laivas bus iškraunamas ne per 13 parų, o per 8. Ir per tą laiką reikia jį suspėti papildyti reikalingais maisto produktais. Užtat kokį efektą naujoji įmonė davė liaudies ūkiui. Dabar silkės iš laivo denio patenka tiesiai į gamybinę liniją. Per pusę minutės paruošiama viena statinė. Kiekvieną kartą Klaipėdos žvejybos uoste surasi ką nors naujo. Vasaris užpustė visus kelius, mašinos nebepravažiuoja. Tačiau kino kronikai geros visos susisiekimo priemonės. Šiandien vykstame į Vaitkučių kaimą Šiaulių rajone. O tai mūsų herojus liaudis meistras Jonas Paulauskas. Patekus į jo dirbtuvę, viskas labai atrodo originalu. 22 metus atidavė keramikai Paulauskas. Šito meno liga persimetė ir jo žmonai. O kokia puiki keramikė 87 metų Paulausko uošvi, kad tokių uošvių daugiau būtų. Net kaimynai mokosi iš senojo meistro. Tai vienas geriausių mokinių Antanas Vitkauskas. Tokia degimo krosnį seniai beteko matyti. Daug padaryta, nieko blogiau už dailės kombinato dirbinius. Nenoromis palikome svetingą keramiką Vaitkučių kaime. Režisierius, dėstytojas Bačiulis. Operatorius, studentas Kliučius. Aktoriai taip pat prijaučia kino menui, tik jų pavardžių neieškokite Lietuvos kino studijos darbuotojų sąrašuose. Tai Politechnikos instituto studentai, dėstytojai. Gimsta naujas KPI filmas Kaunas, kurį aš pažįstu. Kolegos jau sukūrė ne vieną meninę kino novelę. Išleidžia periodinį kino žurnalą studijų dienomis, mokslo populiarinės apybraižas. Šie vaikinai tikri kino meno entuziastai. Jų kūrybiniai ginčiai karštesni negu Lietuvos kino studijos meno taryboje.
Ir mes dažnai nepabuvojam ten, kur sutiksi KPI film operatorius. Šituos mažuosius sutikome Širvintuose. Tai viena draugiška šeima, 11 Jasiukevičių. Kiekvienas jų stebino darbštumu, tvarkingumu. Sunku pasakyti, ar tai senelis nuopelnas, bet vaikų mama tikrai nuostabi moteris. Mes ją, 11 vaikų motiną, suradome laikant stojamosius egzaminus į Kauno veterinarijos akademiją. Nei rūpesčiai, nei motinystės našta nesugniuždė Jasiukevičienės. O štai dabar ji jaudinasi. Bilietas nelengvas ir dar filmuojam. Bet viskas baigėsi gerai. Argi gali būti kitaip, kai žmogus eina atkakliai į tikslą? Muzikos mėgėjų tarpe ir operatoriai dažnai užsuka į plokštelių parduotuvę Vilniuje. Kas karčiai išgirsti naujus įrašus. Noras sužinoti, kaip įrašai padaromi, atvedė operatorių plokštelių fabriko Vilniaus filialą. Ruošiamas plokštelių komplektas Tarybų Lietuvos 25-mečiui. Į komplektą jais Antano Venslovos balsas. Vėl gyva ir laisva, mylima ir šviesi. Spinduliais ją praizgo variniai laidai, žydi vakarą šviesos lyg trapų žiedai, o padangė, kur drėkėsi paukščių keliai, skina taką nauja planeta atkakliai. Liaudies instrumentų ansamblio kamerinė grupė atlieka dvariono pjesę.